Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai bei kviečiame jūs padėkoti jiems prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Apie tave. Sveiki žinių radijo klausytojai, šiandien kalbame tema, kodėl gali būti nemalonu bendrauti su svetimais žmonėmis ir ką daryti. Kokie žmonės labiausiai nemėgsta bendrauti su svetimais? Kas gali slypėti po nenoru bendrauti su tais svetimaisiais? Ir kas gali kaip tik motivuoti susitikti naujus žmonės? Ir kaip elgtis, kad įveiktum tuos bendraujant kylant nemalonius jausmus? O su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Na, aš manau, dar vertėtų apsibrėžti, kas tie svetimi, nes čia gali labai skirtingai suprasti. Aš manyčiau, kad vat, imkim tokį gana platų ratą, kad tai gali būti nauji giminės, tarkim, nauji tenai suošviai, kokie atsirado. Gali būti nauji bendradarbiai, gali būti konferencijose susitikti žmonės, gali kompanijoje vat, atėjai gimtadienį, kokį ten nauji žmonės. Visi, kas nėra mano, na, kaip sakyti, jau pažįstami. Nepažįstami žmonės, galima taip. Ir kad bendraujant su tai žmonėmis, manau, kad pagrindinis dalykas, kas iškyla, tai toksai, na, neapibrieštumas. Tu nežinai, su kuo bendrauji. Tas žmogus dar nėra savęs parodęs ir, ko gero, tada būtent ir iškyla iš vidaus pas kai kuriuos visokiausios projekcijos iš mano ankstesnės patirties, kas galėtų būti ir dar neužkalbinęs to žmogaus arba jam užkalbinus jau iš karto atsiranda kažkokia iš ankstinė nuostata ir ta nuostata, tiesą sakant, pa žmonės ganėtinai gali būti neigiama. Ir aš matau, kad įdomu tai, kad jauni žmonės, na gal neįdomu, tai dėsninga, jauni žmonės daug lengviau bendrauja su svetimais, o vyresni tai vis sunkiau ir sunkiau. Nors atrodo turėtų tarsi įgyti įgūdžių jau visokių, bet vis sunkiau susidraugauja su kažkuo tai. Man įdomus klausimas, žinai, ar šitie jauni žmonės ilgainiui irgi sunkiau bendraus, ar čianais daugiau yra apie kultūrinį skirtumą? Nes tarkim, jeigu tai pasižiūrėjus, tai pilną miestą, nežinau, Amsterdame galiu sutikti ir anksčiau galiai sutikti, dabar nebegali ir vyresnio amžiaus žmonių, kurie ne tik eina vat, leisti savo vakarus kažkur tais vakarėliuose vykstančiuose viešumoje, tenais, nežinau, kažkur tais alkoholis, bendravimas, užkalbinimas nepažįstamųjų žmonių, tai tarsi kitose kraštuose susitikęs ir vyresnio amžiaus žmonių, kurie labai laisvai bendrauja ir viešumoje daug laiko leidžia. Tai įdomu, ar pas mumis vat, tas dabartinis jaunimas ilgainiui užsidarys ir nebebendraus, ar tarsi auga nauja karta? Įdomu tai, kad tu palėtėjai tą kultūrinį aspektą, nes aš galvoju, kad tikrai nuo kultūros priklauso. Ir netgi kokioje Rusijoje irgi, nors tai ne vakarai, irgi žmonės santykinai lengvai na, susibendrauja, net ir vyresni, nes tiesiog tokia, o ką kalbėt apie amerikiečius, kur tu negali kalnų keliukų praeiti, jeigu jais kitas turistas, tai greičiausiai su tavim dar pusę valandą šnekės. Kuo labiausiai džiaugdamasis, tai taip, tai matyt kultūriška, kai kuriem kraštam labiau būdinga, bet aš manyčiau, kad svetimi žmonės, na bent jau skundžiasi žmonės, išvažiavę į tą patį užsienį, kur visi tokie draugiški, kad draugų surasti vyresniam amžiui ganėtinai sunku, kad jie tave taip su tavim pasišypsos, ar jie malonu ar nemalonu, mes taip ir liekam nesužinoja, galbūt malonu, bet ne tiek malonu, kad jisai tave įsileistų artimesnį ratą. Reiškia, nėra taip iki galo malonu. Aha, kad pabus mandagus, pakankamai šiltai paviršutiniškam kontakte, bet į draugystės nesileis, ar ne? Kad vis tiek taip ir liksime tokių nepažįstamųjų lygmenyje. Na, taip, bet aš manau, čia tokia kaip ir na, lengvesnė ta stadija, tokia, nors apie ją irgi verta pašnekėti, bet sakysime, jeigu imti nuo pačios sunkiausios, kad žmogus, va, kaip požys užsispyręs, neįs jisai į kokį nors, nežinau, baliuką, kur bus svetimi žmonės, kokį ypač darbo vakarėlį, arba nevažiuos ten į kokią stovyklą, nes, nenori būti su svetimais, nejauku, negerai ir netgi kartais dainai kitokios savotiškos sociofobijos. Aš tai vis kars nuo karto turiu klientų, kurie realiai bendrauja tik su šeimos nariais. Iš tikrųjų tai bendrauja arba keli seni draugai ir viskas. Ir daugiau yra kaip tokia nubrėžta labai juoda riba tarp manęs ir kitų.
Ir aš kažkaip tai, žinai, šitą vietą įsivaizduoju, tada vat, kaip šizoido charakterį aptarinėjom ir ruošėmės tai laidai, atsimenu, buvo toksai paveiksliukas, kur stovi žmogus vienas ant aukšto kalno, aplinkui aptverta tvaro ir toli visi kiti žmonės. Tai vat šito tipo žmonės dažnai jie iš tikrųjų turi tik tais vieną, kelis arba iš viso neturi žmonių. Ir vat tokie, kai atkeliauja į ligoninę, dažniausiai ir kalbam apie tai, kad nelabai yra resursų į ką remtis. Taip, sutinku, šizoidai tikrai, bet aš manau, kad netgi daug daugiau yra, na, šizoidai bendrai nėra tokia labai jau didelė populiacija, jie yra ganėtinai tokie uždari žmonės. Ir vat jie man kažkaip giliausiai yra jie atsitraukę nuo žmonių. Jie giliausiai atsitraukia, bet jie kažkaip atsitraukia, ne tiek dar giliai jie atsitraukia nuo svetimų, jie nuo artimų daug giliau atsitraukia. Dar šizoidą tu rasi kokioj socialiniai grupuotei, kokiam keliautojų klube, jų pilna ten ar kokių nors astrologų tarp ar dar kur. Bet ko gero, netgi aš sakyčiau labiau, vat, jeigu jau ieškot pagal charakterį tipus, tai tokie žmonės, kurie vengiančios asmenybės bruožų turi. Mhm. Vat jie yra prilipę prie savo namų, prie savo draugų ir visur kitur jiems yra nesaugu, nors jie nieko tokio keisto ten ar savyje neturi ar kažkokio ten jau gyvenimo vidiniam pasaulyje. Jie mielai bendrautų, bet jiem labai labai nesaugu ir nejauku. Ir vat čia man atrodo skirtumas, nes vat, kai aš įsivaizduoju šizoidą, aš puikiai įsivaizduoju, žinai, atėjusi, nežinau, miesto mugiai, bevaikščianti, kad pabūti su žmonėmis tarp per parduotuvės, bevaikščianti, kad pabūti su žmonėmis į koncertą kažkokį tai nuėjusi, bet aš jį sunkiai įsivaizduoju užkalbinantį nepažįstamai ir iš nepažįstamo lygmens nukeliaujantį į draugystę. Kad vis tiek tai yra labai sunkiai savo vidų įsileidžiantis žmogus. Šitas žmogus sunkiai įsileidžia vidų, bet dabar pagalvokime, jeigu neskirstom jau nieko, nei šizoidus, nei kažkokius kitokius, o kas to žmogaus viduje gali būti? Bet va man ir įdomu, kaip tu jauti, o kuo skiriasi būtent tas vengiančio vengimas? Nuo kurio vengimo? Nuo to vat šizoido vengimo. Na, šizoidas, tai jis iš tikrųjų jaučiasi taip giliai svetimas šitam pasaulio, kad jisai net, nu, kaip sakyti, ką čia kalbėti, žmonės visi kitokie. O vengiančio žmogaus vengimas, jisai labiau yra susijęs su emocija. Ir aš manau, emocija dažniausiai būna baime, kad jeigu aš čia dabar kažką užkalbinsiu, tai tas žmogus arba nuo manęs nusisuks, arba kažkaip tai, nežinau, pasityčios iš manęs, arba bent jau pagalvos, kokia durnelė čia klijuojasi prie manęs. Na, toks ypač dažnai girdžiu iš klientų tarpo, kad kaip tokie paaugliški likė, kad paauglystė ten vieni buvo populiaresni kiti ne klasėje ir buvo kažkokie tokie truputį atstumtie ir mažiau kam reikalingi ir pas daugelį žmonių yra likęs tas, tie, kurie nebuvo populiariausi tuose klasėse. Kad, aha, jeigu aš prie kažkokio žmogaus pats eisiu, tu turi tarsi būti toksai, prie kurio kiti eina. Vat man, manęs visiems reikia ir aš dar atsisakau. O jeigu tu prie kažko eini, tai tu jau esi va tas kažkoks tai, kuris klijuojas. Jau kažkoks toksai, ir kalbant apie kilmę, nei toks, nepilnavertiškas. Viena iš istorijų tai, kad žmonės tiesiog buvo atstumti, ar ne, ir jie priprato, kad jau jeigu kiti artėja, tai nemaža šansas, kad artėja su agresija ir aš nukentėsiu. Kad reikia laikytis atokiau ir tada būsiu saugiau. Bet man atrodo, yra ir visai kitos istorijos, ar ne, tų pačių vengiančių, kurie sako, kad aš jį buvau gan aktyvus, bendraujantis ir bet kai būdavau klasėse, turėdavau tų klasėse draugų, bet va dabar esu atsitraukęs, dabar man baisu išeiti. Įdomu, va kaip tai persiverčia, nes tipiškiausiai tai tikrai yra patyrę patyčių arba turėję mažai draugų bent jau. Dar aš pastebėjau, kad tėvai buvo patys nebendraujantis, vaikas nesocialioje aplinkoje augo, vaikas taip ir suprato, kad šeima vat ir yra ta vieta. O draugai tai kažkokie antrailiai žmonės, kurių tiesą sakant nelabai reikia. Tai toksai žmogus ir užaugęs kažkaip tiesiai net jo įsitikinimai tokie. Bet va tie, kurie turėjo draugų ir taip, tai aš manau, kaip tik ir yra tokie, kurie iš karto, iš pradžių, kol dar jiem buvo nepaaiškė, kol jie dar savęs netapatino su tėvais. Tai jie turėjo draugų, o kai jau susirandė jau tą savo artimiausiai, brangiausiai, tai viską meti ir viską atiduodi šeimai. Toksai požiūris tiesiog yra ir laikoma, kad jisai geras, bet aš tai abejočiau, ar jisai toks jau labai geras. Nesenai viena klientė aiškino, kad kol buvo mokykla, mes tarsi visi mokyklai buvom draugai, kol buvo universitetas, tarsi universitete buvo kažkas, organizuoja kažkokie tai draugai, kol buvau darbe darbo bendruomenė, tenais vat atrodo, kol buvo vyras, vat namuose buvo kažkokia draugystė, kai neliko darbo, vyro, visi mokslai yra praeity, tada atrodo, sako, turiu įdėti papildomą pastangą, kad atsirastų žmonių, o to niekada gyvenime ir neišmokau, pripratau, kad iš išorės ateina, nes pati bijau parodyti iniciatyvą. Nu va, ir prieiname prie to bijau, o bijau ko? O bijau to, kad nuvertins, kad pasityčios, kad sakys, kad klijuojasi, arba yra žmonių, va, ačiū Dievui, kad yra tokia mažesnė kartais variantas, kad tiesiog, na, sako, tai negi čia reikia dėti, sako, ką, tai taip specialiai ir organizuoti tas draugystės, nu tai aš sakau, ką specialiai, parašyti žinutę, čia yra labai specialiai.
oho, sako, na ne, aš taip niekada, ir sako, tai sakau, dar ir susiplanuok tas žinutės, kada, kam rašysi, kur, su kuo, tai žmogui labai keista. Tai sako, čia tik darbus taip organizuoji, tai negi dabar čia bendravimas. Bendravimas tarsi, na, turi kaip meduoliai iš dangaus nukristi ir tada žmonės pas tave atėjo ir tu su jais bendrauji. Bet matau, kad pats laikas padaryti pertraukėlę. Apie tave. Taigi grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame apie tai, kodėl gali būti negera bendrauti su svetimais žmonėmis. Ir aš dabar dar vieną, va tokia vyresnių žmonių, kur sakai, nu, nebūtinai vyresnių, bet tų, kurie anksčiau lyg ir bendravo, o dabar nebebendrauja. Ir man ypatingai tas toksai keistas reiškinys, nes pas mane ateina klientai jau kokių 35 metų ir jie sako, jau viskas, sako, draugai, tai čia iš studijų laikų, o sako, ką tu suaugusiam amžiui susirasi kokį žmogų. Ir tai yra tiesa, suaugusiam amžiui labai yra tai, kas susiranda tikrų draugų. O kuo toliau, ten 50-60, tai jau iš viso nieko nebevyksta, nebent dar kažkokie meilės ryšiai, tikrai meilės ryšiai susirasti yra lengviau negu draugų tokiam amžiuje, nes jau specialus tarsi ieškojimas, specialus ritualas visuomeninis tam yra. Įrankiai iškesnė. Ir kaip jie, tie žmonės, tikrai ne visi jie yra išsigandę, jie visai kitkuo motyvuoja, o jie motyvuoja tuo, kad visi visų jau turi, visi turi jau savo giminę, savo draugus, nu kam aš čia būsiu reikalingas? Na kas čia dabar, nu ką mes čia kalbėsim? Ir iš tikrųjų jau taip tą žmogų tokį kalbinį, kad prisimintų ten kokį seną draugą ar kažkokią maloniam bendradarbį pakviestų, nu eina susitinko, jis sako, kaip malonu buvo. Tai sakau, kada sekantis susitikimas? Nu nežinau, tai kada nors, tai gal po poros mėnesių, tai šitokiu būdu žmonės nesurenka taip vadinamo to draugystės valandų. Jie net neprisiriša viens prie kito paprastai tariant. Mhm. Ir tada tas po mėnesio gaunas taip, kad kitą kartą jau ir po 3 mėnesių, po 4, paskui ir iš viso kažkaip užmiršom, kad čia bandėm pažindintas. Bet man atrodo, bendrai paėmus, kad čia yra labai geras klausimas, nes jeigu jau tos iš seniau buvusios draugystės apmirė, nes buvome ten per daug susitelkę į šeimas ir nebepuoselėme tų draugysčių, nes buvo bendrai mažai bendravimo tarp šeimų, arba dar ir išsiskyrėme ir ten dalis draugų nukeliavo su mano partneriu ir viskas, vat nebeturiu aš jų. Tai kur ieškoti tų naujų draugų, ten vyresnėme amžiuje, nežinau, ten 45. 50-60 metų. Man tai atrodo, kad čia gan dažnas klausimas, kurio dažnai atkeliauja žmonės. Aišku, kartais kažkaip yra toks jausmas, kad ir prieš tai nepavyko jums tų gilių draugysčių sukurti. Tai gali būti besikartojanti problema, bet gal vis dar įmanoma išmokti. Matai, kur ieškoti, tai bent kiek judink užpakalėk iš namų ir tu, nu, daryk ką nors. Pavyzdžiui, elementariai užsiimk kažkokiu hobiu ir daryk tai su kitu žmogum, nu, ir pamažėlę tu surasi. Čia klausimas, gal kur tai nėra toksai svarbus klausimas. Man atrodo, atrasti tą bendrą kažkokią tai ašį ir tą bendrą poreikį, kad kitas irgi norėtų draugauti. Ne, atvirkščiai, pradėti nuo bendro poreikio. Geriausia naujų draugų ieškoti ten, kur tu atlieki kažkokią mėgiamą veiklą. Jeigu tu esi kokioje religiniai bendruomenėje, ten yra daug galimybių bendrauti per kažkokias rekolekcijas. Jeigu tu medituoji ten, taip, va, ir jeigu tu sportuoji, bendruomenės, ne, keliaukim į bendruomenės ir tenais gal atrasim bendrumą ir pradėsim. Ne, ir po kokio jogos būrelio, tai gali pakalbinti vieną kitą žmogų, pakviesti, nueiti išgert kavos, kitą kartą jau galbūt vėl nueisi ir taip toliau, čia įvairiai gali būti. Nebūtinai tai turi būti netgi bendruomenė, tai gali būti menka grupelė, tokia laikini kursai kažkokie. Aš daug žmonių pažįstu, kurie susidraugavo po, sakysime, foto kursų. Tai tokių yra. Aha, ir žinai, vat, vieno mano kliento patyrimas yra, kad jis vis pakalbina vieną, pakalbina kitą, pakalbina trečią ir atrodo, kad šiaip žmonės pakankamai nelinkia sutikti, nes jie jau gali būti, kad susikūrė iš tikrųjų savo kažkokį tai ratą. Ir reikia nusiteikti nemažai neišgirsti, kol gausis tas taip. Nes vat, atskiros platformos, ne, aš ieškau draugo, kaip ir nėra, nors ilgą laiką jau yra tarsi kalbama apie tai, kad net galėtų rastis tokią platformą. Taip, labai gerai, kad tu tą pastebėjai, kad nes žmonės įsivaizduoja, nu jeigu aš jau darau tą žiauriai atvirą ir drąsų žingsnį, kad aš kažkam tai siūlau draugauti, tai aš jau dabar jau turi būti sėkmė, jeigu aš jau tokią auką padariau. Ir čia nevelnio, čia gali būti, kad iš 5 pasiūlymų tik vienas pradės groti, nes irgi turės rasti kitas žmogus, kuris kaip tik šiuo metu irgi turi norą, turi energijos va, susirasti tą draugą, o visi kiti tai taip, jie kažką turi, žinoma, tai taip, tą verta neužmiršti. Ir aš galvoju labai apie tą konkrečią situaciją, žinai, su tuo žmogumi, kur akivaizdu, kad viena iš didžiulių problemų įkankinančių yra socialinis nerimas. Jisai, vat, eidamas vieni tokias situacijas, būreliuose būti, jisai patiria gan aukštą tą nerimo lygmenį ir jam užtrunka prisipratinti, apraminti save, kad tas nerimas būtų pakenčiamas ir galėtų būti jis kartu. Va, kai grįžta namo, jisai džiaugiasi,
padariau dalyką, padariau įveiką, džiaugiuosi, pabuvau su žmonėmis. Bet išėjimas ir buvimas jam kiekvieną kartą yra didžiulis iššūkis. Tai čia, žinai... Va dar gauti tą ne, įsivaizduotus nerimas, kaip dar labiau strikto. Bet tu dabar kalbi apie tuos labai jau tokius nerimastingus, bet aš tai daug dažniau susiduriu su tokiais apatiškais, kurie sako, nu ką aš ten kalbės, nu ką manęs ten reikia. Toksai, nu, daugmaž, netgi žmonės kartais labai tiesių tekstų argumentuoja, kad, nu va, šeimos ryšiai tai gilus ir tikri. O sako, nu ką, tie draugai, sako, taip vadinami, jie ką rodo savo tikruosius jausmus tau. Jie sako, ten savo šeimose tikrą veidą rodo, su tavim tik tai pasišypso. Ir aš labai, nu, taip, ir tas požiūris tada yra, sako, jeigu jau man reikia draugas, tai tokios, kad jau kiekvieną dieną mes bendrautume. Kad jau būtų nuoširdų, tikra aš jai viską ir jinai man viską. Mhm. Tai, toks viskas išgirsiu, arba nieko. Draugas. Geriausios draugės, sako, man tinka tik tie geriausi draugai, man tie visi dirbtiniai, tolimi, tie netinka. Ir pas kai kurios žmonės netgi yra toks įsivaizdavimas, kad, na, arba tas žmogus priima mane su visom mano nesąmonėm, arba tada man nereikia tokio žmogaus. Ir velniop. Ir ypatingai tas beje groja, kad iš tikrųjų mažiausiai tai draugų naujų susiranda, tai žmonės su charakteriu sutrikimais, ne su socialiniu nerimu. Nes įsivaizduok, išlenda kokia narcisistė, nueina į kokį vakarėlį, ten visus, reiškia, išsipučia, visus iškritikuoja, žmonės jie kreivai žiūri, jinai po to jaučiasi bjauriai, jinai juos irgi pradeda kreivai žiūrėti, jinai daugiau ten neina, nes jinai na, neturi tų bendravimo įgūdžių, kaip būti dar tarp tų žmonių, kaip būti tam normaliam atstume, moka būti tik savo šeimoje, kur jau šeimose mes kaip nenormaliai bebendrautume, mes vieni kitus priimame, nes arba neturim kur dėtis, arba jau kažkaip mums pavyko priprasti. Iš kitos pusės, mažiau tokių skaudžių emocijų namuose, mažiau reikėtų gynybos būdų, kur nuvertinimas gali būti vienas iš gynybos mechanizmų, ar ne, tai vat žmogus bent kažkiek atstato tą savivertę, kuri labai pažįsta. Na va, tai žmogus, kadangi po tuo sėdi, kad norėčiau iš tikrųjų būti savimi, savęs valdyti nemoku, kažkaip tai be reikalo klausimų užduoti, ten šipsuotis, taip toliau, to socialinio darbo dirbti nenoriu ir tingiu, ir gal nežinau, kaip jį dirbti, arba nesistengiu žinoti. Tada geriausias būdas niekur ir neiti. Bet blogiausia, kad žmonės yra tas įsitikinimas, kad jeigu ryšys yra tolimesnis, tai jisai nieko vertas. Va čia man toksai liūdesys kyla, nes būtent tie pažįstami, žiūrėkime, kaip bendrauja kokie mokslininkai ir menininkai, va tokie tikrai šviesų žmonės. Taigi pas juos masė yra tų, na gal ne masė, bet yra tikrai gana daug ryšių darbinių, kurie yra tiek artimi, tokia dvasinė giminystė, žmonės kartu kažką daro ir dabar nubraukti tos ryšius, ai, sakai, čia ne man negiminė ir čia netikra viskas ir tos visos jūsų kokteilių vakarėlių šypsenos, nieko gero iš jų nėra, na, nenuvertinti to dalyko, kuris tikrai gali daug duoti žmonėm. Tik, vat, kaip suderinti, nes vis tiek turi ribotą laiką tenka rinktis, ane, ir negali ir ten jo duoti, bet čia mes daugiau kalbam apie problematiką, kad daug turi to vienišo laiko. Taip, ir čia šitiems. Ir persibijai eiti, ir vienas iš dalykų, kad kaip galėtum tą savo baimę apginti, sakai, ai, neisiu nieko ten gero, nieko iš to aš negausiu. Dar yra toksai kitas požiūris, kad, nu, bus nejauku, o namie, o ant krosnės šilta, čia dabar reikia kažkaip jau stengtis. Vat ypač tie žmonės, kur kažkaip tai šeimose užsisėdi. Ir dabar jiem iš to šeimos reikia lysti į kažkokią tai grupelę. Vat aš abeja savo tose internetinėse dirbtuvėse irgi pastebi, ten yra pas mus tokių grupelių, kur visi aptaria, kaip ten vieną temą ar kitą, kaip jiems sekasi tobulėti, ten visokius praktikas daryti. Tai sako, man reiškia, tai ką, aš ten dabar atsiversiu svetimiem žmonėm, bet sakau, taigi, ar per daug tų žmonių turi? Ne, jaučiuosi vienišai, bet tai ką... Ir negali, nes nu, tiesiog tingi paprasčiausiai. Arba išvažiuoti kelionę su naujais žmonėm. Kaip visi nenori, kaip užsispyrė. Na, geriausio atveju tai jau vežasi draugę kartu, tai tada jau ką bus galima su jie užsiapvalinti, užsidaryti ir užmiršti visus kitus ir nekalbėti su jais. Nes yra stengimasis. Yra, tu pakliuvai tarp naujų žmonių, ir tu turi prie jų pristaikyti. Ir aišku, jie tau nepatinka ir tau reikia ieškoti kažkokių būdų, kad jie tavęs neužknistų, kad tu jų neužknistum, bet tu jau ir tada kaip žmogus turi susimobilizuoti ir aukti. Ir va man ir atrodo, žinai, kad prisitaikymas, suartėjimas, atviravimas, mokinimas bendrauti, mes kalbam apie labai konkrečius įgūdžius,
kurie dažnai ateinantiems žmonėms iš šeimų, kuriuose ta socialinė bendravimo kultūra nėra tokia aukšta, jie yra sunkiai pasiekiami, o jeigu jie dar atsitraukia į karantiną, vat kaip buvo pirmasis karantinas, paskui tarpas, dabar antrasis karantinas, tai dažnai tas užsisėdėjimas yra, nu, jau šiuo atveju labai natūralus dalykas. Ir aš matau labai daug pacientų, kurie sako, žinai, kad po karantino aš net nebežinau, kaip bendraut, aš nebežinau, kaip eiti į žmonės, aš jaučiuosi atpratęs ir pripratęs prie to, kad esu vienas. Ir iš dalies man gera, bet iš dalies, vat kaip ir sakė, yra labai nepatogu. Na taip, dabar kaip tik vis, va, tas va, mūsų klausimas, jisai įgaus ypatingą ryškumą, kad žmonės bus jau tie, kurie ir taip sunkiai bendravo su svetimais, tai jie galutinai atprato, galutinai lindo į savo namus, galutinai jiems trūksta socialinių tų vitaminų, visi tokie vieniši užsisukę savo mintise. Savo kažkokiuose tai iš vaikystės atsineštose problemose, vienu žodžiu, patys su savimi nebegali gauti gerų dalykų iš pasaulio. Tai labai liūdna ir dabar va, tą ir semsime. Bet matau, kad pats laikas padaryti pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radijo eterį, šiandien kalbame, kodėl taip nemalonu šalia svetimų nepažįstamų žmonių ir ką daryti, kad būtų geriau. Ir aš dar atsiminiau vieną dar tokią svarbų dalyką, kuris labiau profesinės sferų atsiskleidžia, kai tu turi, na, va, konferencijų aplinka, dar kažkas, tai tenais nemažai žmonių skundžiasi, kad jie nedrįsta bendrauti, nes apie juos galvos, kad jie nori prastumti kažką, kad jie nori kažkokios naudos gauti. Mhm. Na, tarkime, kad tu nori kažką parduoti, tu nori dar, na, bet akivaizdu, kad tu, jeigu tai yra profesinis bendravimas, tu ir turi norėti kažką parduoti. Ir jeigu tu nori kažką parduoti, galbūt tu labai gerą dalyką nori parduoti, kurį žinai, bet atrodo, kad tu čia va dabar va siūlai, įsilendi, sukčiauji ir kai kurie žmonės labai labai tos nekenčia pozicijos, kur tu turi pardavinėti save, pardavinėti savo veiklą ir dėl to jie nenori bendrauti su svetimais žmonėm. Tai sakai, kad reiktų nesigėdyti naudos siekimo, nes jisai nėra pats savaime kažko tai blogas, nebent, nežinau, ketini apvokti, atimti naudą iš kito, divardant savo naudos. Na, tai įdomu tai, kad daugelis ir nesigėdė, nes logiška, jeigu tai yra kažkokia konferencija, kur visokie prekybininkai susirinko, ar ne prekybininkai, ar tie patys mokslininkai, ir kas tai natūralu. Aš kad visi dalinas, visi ieško dalykinių ryšių. Dalykinis ryšys yra tu man, aš tau, man naudinga, tau naudinga. Bet kai kurie iš tų žmonių, jie tą suvokia taip, na, nesaugiai paranojiškai, kad ar tik aš nepasirodysiu suktas, ar tik aš nepasirodysiu koks tai besisiūlantis. Kaip ir tas klijavimas, jisai galioja lygiai taip pat ir dalykiniai sferai netgi, o kiti drąsiai savo klijuojasi ir viskas gerai. Aš tai va kelis aspektus dar galvojau grinai šitoje temoje. Galvojau, kad man atrodo, kad svarbu pasakyti, kad intravertiškumas ar kuklumas, na, tai nebūtinai gyvenimo problema, ar ne, tai gali būti charakterio savybės, su kuriom žmonės pakankamai gerai gyvena. Ir tikrai aš pažįstu tokių žmonių, kurie turi keletą gilių, gerų draugų ir jie su jais gerai jaučiasi. Na, tai aš suprantu, bet mes kalbam apie tuos, kurie reiškia neturi. Kurie nepatogiai jaučiasi. Ir kurie nepatogiai jaučiasi. O iš kitos pusės aš galvoju vat, apie kitą savo klientę, kuri labai aiškiai sako, kad jeigu atsiranda trečias, ketvirtas žmogus, man yra labai blogai. O jeigu mes esame dviese, aš labai gerai jaučiuosi. Tai vat irgi kaip galima reguliuoti savo nerimą, pažįstant po truputėlį ir netgi žinant, o keliese bendraujant ir leidžiant laiką gera bus. Aha, tokį mažą žingsniuką, ar ne, užsidėti. Ir aš manau, kad visi maži žingsniukai yra labai svarbus dalykas, nes kažkaip tai žmonės va tą priima, kad aš būsiu šalia svetimų žmonių ir man ten bus negera, arba man ten bus įtempta, arba sunku. Tiesiog vat bus. O kad čia tiesą sakant daug gali padaryti, kad nebūtų. Na va, tu dabar vieną pasakai, kad reguliuoti tą įtampos laipsnį, reiškia, kiek tu tų žmonių prisileidi, su kiek tu pašneki, kad nepulti ten visą galvą su visais bendrauti, o dar plius be galo atvirai. Mano yra tokių klientų, kurie sako, nu, mano emocijos ant veido visi gali perskaityti, visi viską mato ir aš dėl to žiauriai, arba aš nueinu ir visiems viską išpasakoju, ką iš tikro galvoju. Nu, ir akivaizdu, kad tada baisu. Jeigu nėra jokios rankenėlės prisukti, kiek aš nuoširdžiai atsakau klausimus, kiek aš savęs parodau, kiek neparodau, tai sako, ne nuoširdu dabar save kažkiek parodyt, neparodyt. Na, tas vat, būtent tas įstikinimas, kad kaip šeimoje tu turi būti jau tikras ir visoks, taip ir socialiniam bendravime. Tai ta prasme, taip, kai žmogus gali, na, sąmoningumo kažkokio įgyja, kad okei, dabar aš nenoriu kalbėti, man gal čia nenuotaika, bet aš žinau, kaip padaryti, kad žmonėm patikčiau.
man reikia juos paklausinėti kažko, pakalbėti kažką, pagirti už kažką. Na ir aš jiem ir jau kažkaip tai atsiras tas tepalas, jau važiuosiu aš per tą socialinį bendravimą. Nėra tai, kad vat, atėjau įmestas ir ten bloga man. Kaip ir vat, tas dalykas, apie kurį tu pasakai, tarkim, keliauti su savo draugė. Tai vienas mano klientas ir sako, kad vat, mūsų trijulė susiformavo tada, kaip aš sutikau keliauti su savo draugu, nes jisai labai norėjo keliauti, tiesiog vat, į ekskursiją su autobusu važiavau vien tik tai dėl to, kad jisai labai norėjo. O tada, sako, kelionėje mes susipažinom vat, su trečiu žmogumi ir vat, taip ilgam ir sulipome. Kad man atrodo, kad jeigu tau su draugu daug drąsiau kažką daryti, tai tu sugebėk jį kalbėti ir bandykite daryti dviese, o gal paskui atsiras ir kitų žmonių į jūsų tarpą. Kad nereikia bijoti to, kad kai kurie žmonės iš tikrųjų po vieną negali daryti. Bet tada turi galimybę įkalbėti kitą kartu. Eiti į būrelį, keliauti, užsimti dviesę. Taip, taip, čia geras variantas. Bent pradžiai, bent pirmam kartui, kad kažkas nueitų. Arba visai neblogai yra, vat kaip sako žmonės, nu tai ką aš ten kalbėsiu, ką aš ten kalbėsiu. Tai sakau, užsirašyk ant, na, pagalvok iš anksto, ką tu ten kalbėsiu, kol ta baimė nekilo. Kad galima kažkokias naujienas peržvelgti prieš einant, apie kurias galbūt įdomu kažką tai pasidalinti. Galima galbūt papasakoti apie kažkokį įdomų įvykį iš savo gyvenimo. Vat tiesiog va, tai visiškai vaikiškai, ką tu sakytų mažam vaikui, kuris bijo eiti naują klasę, ką jis ten turi kalbėti, tą pasakyti ir savo einančiam į tokią aplinką ir kuo nereiktų daryti pasakyti. Kad nereiktų ten pult kažką kritikuoti, nereiktų tenais pulti ir pasakoti savo atviriausius dalykus. Ne, nu, tokius, nes va būtent, kai pradeda jungtis baimės, žmonės pradeda gana keistai elgtis. Ganėtinai nelogiškai. Ir tada jie patvirtina, aha, tikrai tas socialinis pasaulis toksai nejaukus, blogas, va prašom ir vėl man buvo blogai. Nes aš irgi kaip bandau paklausti klientų, kad jie patirinėtų save, tai o kaip jūs jaučiatės, kas tenai su jumis vyksta, tai gan dažnas atsakymas yra, kad, sako, jaučiuosi, lyg visų žvilgsniai tarsi nukreipti į mane ir visi supranta, kaip man yra blogai ir dar supranta, kaip aš tenais kvailai jaučiuosi. O iš tikrųjų, kaip pradeda tirinėti, sako, na ne, niekas į mane nežiūri. Tai va tas defokusuoti, suprasti, kad iš tikrųjų nelabai aš čianais kažkam ir rūpiu, padeda palengvinti truputėlį tą vidinį spaudimą. Bet žiūrėk, dabar yra atvirkščia problema. Yra tokių žmonių, kurie puikiausiai moka bendrauti, jos problemos. Jie žino, kaip padaryti įspūdį, žino, kaip patikti, kaip išklausyti, kaip pabūti. Ir jie dirba darbą. Jie dirba socialinį darbą. Jie nueina ir dirba maloniais žmonėmis. Ir paskui sako, tfu, kaip gerai, kad baigęs tas darbas, galų gale galiu eiti ramiai pailsėti. O šiaip malonia, geriausia būtų iš vis niekada ten niekur neiti. Nu, bet gerai, padirbsiu su jumis tą darbą, ką darysi. Tai irgi man atrodo, nu, didelė problema, kad žmogus va, atėjęs, jis jaučias tiek nesaugiai, kad jis turi dirbti tą darbą. Nors jis ir moka, va, jam įgūdžių netrūksta. Bet šitam, kur netrūksta įgūdžių, irgi reikėtų kažkaip pasakyti, tai palauk, aš galiugi dar ir ramiai pabūti ten nuėjęs, ramiai pabūti ir įsiklausyti savo į vidų. O tai ko aš pats dabar noriu? Tarsi, aš dabar noriu kalbėti. Mes sakom, kad svarbu dirbti maloniai žmonėmis, bet klausimas, kur tai jau yra perteklius, ar ne? Ir na, tai, ko neišgirsta tas žmogus apie save? Ta prasme, malonių, jo, tai yra tokia aplinka, kur negali kaip šeimoje ir su artimiausiu žmogum visai būti koks esi, nors ir ten negali, bet tarkim, čia dar labiau. Bet tu vis tiek turi teisę pabūti savyje, tikras, nu bent jau su savimi kalbėdamasis. Gali paklausti, pavyzdžiui, aš noriu dabar kalbėti ar nenoriu, ar aš galbūt noriu paklausyti tiesiog kitų, vat ramiai kitus pastebėti, visiškai ramiai, bet tada jau užsidega žmogui panikos ataka viduje, kad štai tu stovi vienas ir niekas su tavim nekalba ir visi mato, kad tu neturi draugų ir niekam tu neįdomus ir jis jau nebegali ramiai vienas stovėti. Arba jam užsidega aliarmas viduje, kad štai visi pagalvos, kokia tu nedraugiška, čia murksai viena, niekieno nekalbini ir taip toliau. Šimtas aliarmų įsijungia. Ir žmogus negali tiesiog pasijaust normaliai. Tiesiog. Arba tiesiog šiek tiek ir nuoširdžiau pabūt su tais žmonėmis. Man vienas klientas yra pasakojęs, sako, aš kiekvieną kartą, kai ateinu į erdvę, man atrodo tokia fantazija, kad jie jau senai yra čianais, kad jie visi yra savi ir jie visi supranta, kad vat, aš esu tai vienas, svetimas ir nesigaudantis. Ir vat, karts nuo karto, sako, jisai daro, aš atsistoju į šonę ir stebiu naujai atėjusius žmonės. Ir kai aš matau, kad naujai atėjusius žmonės irgi nejaukiai jaučias, vat tas mane padrasina. Aš pradedu suprasti, kad nėra tai tik tais mano problema, kad čia bendra problema.
Ir apskritai, kai kurie žmonės sako, kad paskaityti apie tą pačią socialinę fobiją, socialinį nerimą, padeda suprast, kad čia bendražmogiška. Kad apskritai nerimas kyla susidūrus su nežinomom situacijom, nežinomais žmonėmis. Tai ateik trečią kartą į tą patį barą ir žiūrėk, jau visai kitaip jautiesi. Ir matyt, visada kils toks gyvenimas ir yra, visada kas bus nežinoma. Aišku, kuo daugiau turi įgūdžių, tuo tau geriau, kuo geriau jautiesi savyje, kuo turi daugiau geranoriškumo, kuo turi daugiau žvalgumo, pasižiūrėti, su kuo tu čia susidūrėjai, kuo greičiau gali nustatyti, kas per žmonės aplink tave. Tuo geriau jausiasi, jeigu tobulėsi, bet jeigu sėdėsi namie su savo giminaičiais, aišku, to tobulėjimo tu neįgysi niekaip. Tai čia, ko gero, vienintelis variantas yra tik tai eiti tą socialinę situaciją ir vis daugiau įgyti gebėjimų. Bet gebėjimą būtent ne tokio pasirodyti tokiu maloniu bendraujančiu žmogumi, bet gebėjimą iš tikro to žmonės pažinti ir gebėjimą iš tikro gerai jaustis šalia jų. Ir tuo pačiu kažkaip nebūt tokiam alergiškam atstumimui, ne, kai kurie žmonės labai jautriai įvertina. Kai negavo pozityvaus grįžtamojo ryšio, nepakvietė, jie iškart jaučiasi atstumti. O žmonės, kurie netaip stipriai bijo atstumimo, jie leidžia sau ir šiek tiek drąsiau pasielgti. O tas drąsumas kartais ir pritraukia žmonės, kurie mes ir įdomesnė esame, neapsimetinėdami ir dirbdami gerų žmonių, kaip ten gražiai pasakai, mielų žmonių darbą, o parodyti tam tikrus ir aštresnius kampus. Taip, aš manau, kad daug gerų variantų čia galima padaryti ir linkiu radio klausytojams pasinaudoti tuo, neužsidaryti, mokytis socialinių dalykų ir iš ten ištraukti labai daug naudos. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žinių radijas.lt. Viso geriausio. Apie tave.